parodysiu, kaip atsinaujinama yra lenta. Šita lenta gaminta 2011 metais. Šeimininkė, kaip matom, darė viską, kas įmanoma daryti, mėsą mušė pjaustė. Lenta tikrai dirbusi, nenaujokė, kad jinai senos gamybos, va ši čia dar yra SA ženklas, jį dėdavom iki 11 metų pabaigos. Va, tai dabar parodysiu, kaip viskas vyks. Kas įvyko su lenta? Aišku, išmušimu tų spalvos pakeitimų aš nepanaikinsiu, bet jinai lygi. Dabar jinai nukalibruota grubių popierių. Galite atkreipti dėmesį į šitos užtaisimus lentos. Tai yra mūsų kokybės kaip ir įrodymas, kadangi mes įleidžiam pakankamai giliai į medį, lygiai taip pat statmeną medį. Ir nuėmus 2 mm, niekas neišsišveičia, nenusikalibruoja. Lenta suplonėja 2 mm, bet tas yra normalu, natūralu, kitaip ir neįmanoma. Dabar uždėsiu šlifavimo popierių ir tą grubų šlifavimą mes paversim švelniu šlifavimu. Nušlifuosim, kad jinai būtų lygiai ir dailiai. Šlifuosiu, kadangi jinai prisigėrus riebalų ir su sena juosta, šlifuosiu nuimdamas po 0,2 mm. Jungiam staklinį. Dabar, kadangi po šlifavimo kalibravimo staklių vis tiek paviršius nėra toks labai glotnus, mes jį nušlifuosime juostinio šlifavimo staklį. Čia procesas greitas. Dabar dar pridėsim papildomai truputį rankų, kad būtų dar glotnesni kraštai. Taip kaip visada ir darom savo lentom. O dabar liko pats maloniausias darbas. Jau nušveista, paruošta gaminį, nutepti vaško ir aliejaus mišinį. Imam vaško aliejaus mišinį ir tiesiog tą košelę mes jį nutepam.